Vandens šildymo sistemų balansavimas ir valdymas. Vieno vamzdžio šildymo sistemos optimizavimo sprendimas AB QT. Anksčiau vieno vamzdžio sistemos buvo įrengiamos daugumoje gyvenamųjų pastatų, o dabar naudojamos modernesnės ir efektyviai energiją taupančios dviejų vamzdžių sistemos. Ar kada nors susimastėte, kaip su nedidelėm investicijom pakeisti vieno vamzdžio sistemą, kad ji veiktų taip pat efektyviai kaip ir dviejų vamzdžių sistema? Jeigu jūs esate atsakingas už pastatų su vieno vamzdžio sistema priežiūra, jūs tikriausiai susidurite su situacijomis, kai gyventojai skundžiasi dėl patalpų perkaitinimo arba nepakankamo šildymo ir reiškia pretenzijas dėl per didelių sąskaitų už šildymą. Neefektyvus energijos srauto vartojimas atsiranda dėl pastovaus karšto vandens srauto šildymo sistemoje, nepriklausomai nuo to, ar radiatoriai yra atidaryti ar uždaryti. Nepakankamo šildymo priežastimi yra netinkamas vandens srautų paskirstimas. Tai reiškia, kad sistema yra nesubalansuota. Dėl tos priežasties kai kurių būtų radiatoriais prateka nepakankamas srauto kiekis. Perkaitinimas atsiranda dėl to, kad kambariuose esantys stovai skleidžia papildomą šilumą ir patalpų temperatūra pakyla. Šio šilumos suvartojimo šilumos dalikliai esantys ant radiatoriaus nefiksuoja, todėl jūsų patalpos perkaitinamos, suvartojama daug brangios energijos ir tai sukelia daug galvos skausmo tada, kai reikia teisingai paskirstyti sąnaudas tarp gyventojų. Vienas iš galimų sprendimų – pakeisti vieno vamzdžio sistemą dviejų vamzdžių sistemą. Tačiau tai yra gana sudėtingas ir brangus renovacijos būdas, kurio metu vykdomi ardymo ir statybos darbai. Jie gali tęstis savaitėmis, o kartais net ir mėnesiais. Ir gyventojai patirs daug nepatogumų. Danfos siūlo patikimą ir lengvai įgyvendinamą sprendimą, kuris optimizuos jūsų esamą vieno vamzdžio sistemą ir ji taps tiksliai reguliuojama sistema, kuris sukurs puikų komfortą kiekvienoje patalpoje, sumažės jūsų energijos kaštai ir užtikrins patikimą šilumos paskirstimą ir teisingus mokesčius už šildymą. Be to, gera naujiena yra ta, kad investicija yra 5 kartus mažesnė negu keitimas visiškai nauja dviejų vamzdžių sistema. Viskas, ko jums prireiks, yra termostatinis radiatorių voštuvas, ABQM nuo slėgio nepriklausomas balansavimo voštuvas ir termostatinis reguliatorius. Termostatinis radiatorių voštuvas skirtas tam, kad kiekvienas gyventojas galėtų reguliuoti kambario temperatūrą. ABQM nuo slėgio nepriklausomas balansavimo voštuvas tinkamai paskirstis vandens srautą visoje sistemoje. O pavara su termostatiniu elementu sureguliuos grįžtamos srauto temperatūrą stove. Tai leis išvengti perkaitinimo ir sumažės nereikalingos srauto kiekis. Jūsų sistema dabar veiks kaip kintamos srauto sistema, todėl pratekės tik reikiamas srauto kiekis, esant reikiamai temperatūrai. Sumažės siurblio kaštai ir padidės šilumos šaltinio efektyvumas. Tokiu būdu bus taupoma energija ir pagerės šilumos daliklių veikimo tikslumas. Investuodami nedidelę sumą, jūsų gyventojai mėgausis komforto ir pastove patalpų temperatūra ir mažesnėmis energijos sąskaitomis, kurios pagrįstos teisingų paskirstimų ir didesnių šildymo sistemos efektyvumu. Nauda jums – nedidelė investicija ir vidutiniškai 3 metų atsipirkimo laikas. Daugiau jokių skundų dėl temperatūros, jokio triukšmo dėl neteisingo šilumos sąnaudų paskirstimo ir patikima šildymo sistema. Susisiekite su vietiniu Danfos atstovu arba aplankykite mūsų puslapį www.šildymas.danfos.lt.